Gerai, tai tiesiog reikia priminti, kad kiekvienas eisit prisistatyti, turėsit 15 minučių. O galite ateiti va šičia, įtraukti šitą plakelį, pajungti. Prasidės 15 minučių timeris. Ir va, turi 15 minučių. Tai galite imti pasakot, ką nuveikėt, ką padarėt. Bairių paskaldėt, jeigu norit, kas nepavyko ir panašiai. Pavyzdžiui, kai supainėt kažkurios pinus, arba tiesiog nepasižiūrėjau, kad reikia pakeisti, arba tiesiog aiškinotės, kaip pakeis adresą panelės. Nu štai ir projektas. Ir sukasi atgal laikas, jeigu pinu ne. Tiesiog nešvičia, dėja. Tai va, projektas buvo pasiūlytas Darius. Jis pradžiai bandė daryti žadantuvą. Tai va, paimta visas žadvaras iš jo. Jo vidu yra SP8266. Jeigu taip atsimenu kodą. Pradžiai buvo pajungtas ant TP serveris, tai iš interneto gautas laikas nustatyta. Tai pradžiai dariau su interneto laiku, bet pastebėjau, kad kartais per lietai vyksta, per lietai gauna laiką, porą sekundžių praskipinu. Galų gale prisiminiau, kad čia juk Arduino ID padaryta šliau architektūra, tai tiesiog milis naudojau tam, kad laikinti. Yra dvi panelės. Labai dėkoju Dariui, kad prieš tai išsiaiškino, kad kiekvieno ledo adresai yra supainyti. Tai nėra taip, kad čia va, tarkim, pats pirmas ledas ir čia pat paskutinis. Ne, taip nėra. Yra segmentai ir yra 17 ledai tai vaina, po to, ledų tvarkas sumaišyti. Tarkim, nori pirmo, tai gerai, pirmas bus gerai, antras gerai, trečias gerai, nori ketvirto, jau bus kažkur kitoj vietoj. Tai šitą Darius buvo anksčiau išsiaiškino, tad labai palengvino toliau darbą. O daugiau, aišku, reikėjo pakeisti maitinimo šaltinį. Prieš tai buvo iš kompiuterio maitblokio, dabar tiesiog iš 5 voltų maitinimo šaltinio. Sureguliuotas aiškumas, kad šitoje aplinkoje būtų patogu. Ir taip pat sukurtas įrankis sukurti šriftą. Atsidarot webo aplikaciją, pasrašot, kokio dydžio jūsų pikselių šriftas. Gali visiškai bet koks būt galėsit ir kitom aplikacijom naudot. Ir tiesiog turit gaunat langelius ir pažymėt, nuspalvinat, kur įjungtas ledas, kur išjungtas. Ir taip pat galite įvesti pavadinimą, kokia tai raidė. Įvedus gaunate kaip ir formą, kurią galite nukopijuoti kodą, kelti ir turėsit naują šriftą. Galite smailus, viską įsikelti. Tai va, tai jeigu bus kokių nors pageidavimų, galėsit pakoreguoti. O daugiau, kaip ir viskas. Tai va, biški man dar laiko liko. Manau, ties to ar baigs. Tai kai ateisit rastutinėt, arba galit ištraukti maitblokį, kad paleist laikmatį, arba yra reset mygtukas, toks šičia va geltonas. Tai galima paspausti, resetuojas, tai pasidu iš naujo.